Mylimieji, mano vardas Algimantas, aš rašiau dvasinius mokytojus visai planetai, pradėjęs nuo Lietuvos. Ir dabar vyksta pamaldos mano įkurtoje gyvoje šventovėje, turinčioje Kūrėjo vardą. Rojaus trejybės aš esu gyvoje šventovėje. Ką tik pagarbinom Kūrėją 4 asmenybėse, Rojaus trejybė aš esu. Ir tiesiog trokštu būti tuose virpesiuose, kada vyksta garbinimas. Yra tokia palaima, vidinė palaima, viduje tokia būsena ir joje noriu likti kuo ilgiau. Net ir Kristus, mokydamas savo apaštalus, sakė, kad jūs po maldos dar pasėdėkite tyloje. Pasėdėkite, būdami iš tikrųjų tų virpesių energinėme lauke. Tie virpesiai yra realūs, gyvi. Juk per garbinimą, kada mes nieko neprašome, mes patiriam aukščiausio energinio dažnio virpesius. Patiriam. Jeigu yra mūsų nuoširdus atsivėrimas, ne mechaninis, neišmoktas, kad galėtų automatiškai atkartoti, bet širdies atvėrimas. Ir štai ta būsena pakilėja, dėl to ir norisi joje likti kuo ilgiau. Nes tai gyvas, teikiamas Kūrėjo kiekvienam sustiprinimas, energinė išraiška. Papildo kiekvieną ląstelę gyva meilės energija, kad ląstelė pulsuotų Kūrėjo ritmu, kokį sumanė Kūrėjas. Štai visai planetai, materialiems mirtingiesiems. Sveikas kūnas gali būti tik tada, kada yra nuoširdžiai įgyvendinama Kūrėjo valia. Meilės motyvų. Tai yra aksioma. Kiek dabar mūsų veiksmai prasilenkia su Kūrėjo valia, kiek mes atliekame kokius nors veiksmus, nejausdami meilės motyvų, tiek ląstelė reaguoja įtampą, stresą. Nes mūsų tie veiksmai prieš tai buvo sprendimais, kurie dar nebuvo paversti veiksmais. Reiškia, mūsų jau vidus buvo ir pasąmoniai nukreipiamas į Kūrėjo valios arba vykdymą, arba pažeidimą. Kada šiandien aš iš Kauno važiavau iš namų, saulėtas dangus, pasižiūriu, negaliu tikėti savo akimis. Lėktuvai skraido, 3 lėktuvai tarsi persipindami ir leidžia tuos chemikalus. Aš dar norėjau nufotografuoti. Dabar va čia atvažiavęs jau į šventovę, per langą žvilgtelėjau ir matau einantį žmogiškąja prasme seną vyrą. Eina, kelnės trumpos, iki kelių, gal šiek tiek aukščiau kelių, basnirčia, jeigu žinot žodį basnirčia, įsispyręs, reiškia basom kojom. Kažkokie šlepetės, nešlepetės, batai, ne batai, bet 5 numeriais didesni, tai tas padas kaip priekaba tempėsi, striukė beveik siekia kelius ir tas kelnes uždengė. Visi pražylę plaukai, bet jie seniai bekirpti. Jis eina taip sunkiai, labai sunkiai.
Ir štai tą dabar, ką aš sakiau, kiek yra meilės galios priimant kokį nors sprendimą ir jį gyvendinant veiksmu. Gali atitikti sprendimas kūrėjo valią, gali prieštarauti. Tie pilotai, kurie žudo žmonės, jie pažeidžia kūrėjo valią, pažeidžia evoliucinį planą. Šitas žmogus, sunkiai beidamas, ar jis pažeidžia kūrėjo laisvą valią? Gal pažeidžia, o gal ne. Aš nežinau jo motyvo. Kodėl jis atsidūrė tokioj padėty? Kūrėjas numatė visiems orų gyvenimą. Visiems. Be išimties. Orų gyvenimą 300 metų, 500 metų brolystėje. Reiškia, nepažeidžiant kūrėjo valios. Jeigu atsiduria žmogus tokiomis aplinkybėmis, kad jisai fiziniams akims, kada jo žvelgia į tą sunkiai einantį vyrą, nematai orumo, nematai, kad jisai žengtų su pasimėgavimu, kad jisai mėgautųsi gyvenimu, kurį būtent teikia kūrėjas, kad tu mėgautumeisi gyvenimu, kad tu gyventum patirdamas kiekvieną akimirką palaimą iš kūrėjo. Jis eina kaip suvargėlis, kaip prispaustas. Reiškia, jisai nėra savęs atvėręs nuoširdžiai kūrėjui, nėra jo atradęs. Neturėjo dvasinių mokytojų, nes jų nebuvo, kad mokytų kūrėjo atradimo. Bet tai, kad jis net ir materialiai apsirengęs taip kaip iš šiukšlyno, čia ne jo kaltė. Tokios gyvenimo aplinkybės, sąlygos, visuomenė, reiškia, ta visuomenė neturi vedlių. Ji yra kaip laivas neturintis kapitono, neturintis navigacinių prietaisų ir nežinantis, kur plaukti, kur jam pasisukti. Ir tada, kai be vadovo yra visuomenė, natūralu, kiekvienas ima kovoti tik už save. Kito kaina, kito sąskaita, kitam pakenkdamas, kadangi jis tą daro materialiu mąstymu. Kūrėjas suteikia mums asmenybės dovaną, ji yra dvasinė. Suteikia dvasinį protą, kuris yra kūrėjo pripildytas išminties. Be dvasinio mokytojo niekas negali paaiškinti. Bet ir tokį elementarų teiginį, kad yra kiekviename iš mūsų ir dvasinis protas, kad reikia atverti būtent tą šviesųjį protą, kuris priimtų sprendimus kūrėjo valios vykdymo kryptimi. Štai tada tas navigacinis prietaisas bus orientuotas į tikrąjį šviesos energijos šaltinį ir galios variklį. Tik tada bus laivas įgijęs kryptį, kurią ir teikia kapitonas, atsiduodamas gerajam lotsmanui, kūrėjo dvasiai esančiai to kapitono proto viduje, bet to proto, kuris yra asmenybės dvasinis protas. Jį reikia pažadinti dvasinį protą, kad jis pradėtų palaipsniui mąstyti. Jisai yra kaip tas puoselėtinas gležnas daigelis. Jį reikia saugoti, nes vėtros
materialių mūsų sprendimų, veiksmų, blogio pasireiškimo. Sumaitojamas tas daigelis. Jisai neįpratintas dar savarankiškai mąstyti. Čia kaip kūdikėlis materialia prasme, tėvų glėbyje jis jaučiasi saugus. Taip ir šitas dvasinis, kiekvieno iš mūsų protas, jis mūsų turi būti globojamas, apsaugomas, bet jis turi būti veiklus. Nes jeigu jis bus neveikiantis, jis neišmoks mąstyti giliau, ryžtingiau. Juk vaikelis, jeigu jo tėvai nemokintų žengti pirmojo žingsnelio, jis negalėtų išmokti vaikščioti, šliaužioti. Tarp vilkų išaugęs, jis ir bėgios keturiomis. Mąstyti jis negalės daugiau negu vilkai mokys. Tai štai mes dabar esam tokioj padėty, kad turim aplinką tam dvasiniam ūgiui. Nuostabiausios sąlygas, aplinkybės. Nes tiek daug yra aplinkoje mums, kur pasireikšti šviesa, kai aplinkui yra sklidina erdvė žemų energinių dažnių. Bet kokioj sferoje. Mokslas, šeima, tarpusavio santykiai, politika, ekonomika, viskas yra energinių žemų dažnių virpesių lauke. Ir tada mūsų šviesos sprendimai kontrastuoja su tų energinių virpesių dažniu. Kontrastuoja, nes mes norime atsiduoti šviesai. Aplinka to šviesos nenori priimti, nes jį gyvena ta sistema, kokią vadovai kūrė per daugybę šimtmečių. Ką darė vadovai? Nes visuomenė pati, ji negali savaime sumodeliuoti sistemos. Ta sistema buvo modeliuojama per šimtmečius. Tai štai, jeigu mes važiuotume visą laiką puikiausios kokybės keliu, mes neišmoktume vairuoti sunkiomis kelio sąlygomis. Reiškia, charakterį grūdina, kada yra posūkiai, kada yra pakilimai, nusileidimai, duobės, charakterį grūdina geriau ir įgūdžius vairavimo įgyja tas vairuotojas patikimesnius, negu važinėdamas puikiausios dangos keliais. Nors nuo to kenčia piniginė ir automobilio visos detalės. Bet charakterį vairuotojų, įgūdžiai, kada yra sunkios aplinkybės. Būtent jis yra grūdinamas geriausiai. Tai mums dabar čia esantiems tokiame tamsos pasaulyje, mūsų sprendimai, kad mes vis tiek orientuotume save į tą gerąjį locmaną ir pasitikėtume jo vedimu, kadangi mūsų protas tai yra tas kapitonas, kuris priima galutinį sprendimą, kur pasukti laivą. Ir jeigu mes patiriam tą gyvybingą ir gilų ryšį su kūrėjo dvasia, o locmanu, minties derintoju, pasitikim jo daugiau. Jaučiam tą pasitikėjimą, jaučiam būseną. Štai tada mes ir galim priimti tos sprendimus. Galim mes ir tokiomis tamsos sąlygomis gyventi gyvenimą, kuriame yra kūrėjo palaima mums teikiama. Bet kada mato akis aplinką,
tą seną žmogų vos painantį, arba tos lėktuvus skraidančius. Aišku, palaima apsiblausia, ta prasme, kad tu matai, kokia laukia ateitis, esant tai pačiai sistemai, jos nepakeitus kūrėjo evoliucijos plano įgyvendinimui, kūrėjo numatyta sistema. Kūrėjas jau yra numatęs sistemą, kurią turiu įgyvendinti aš. Bet aplinka yra tokia, kad jos negali taip staiga imti ir pasakyti, mano mylimieji, štai kurėjo sistema ir dabar gyvenkim šitaip. Ne, čia yra palaipsnis, ilgalaikis procesas, po žingsnelį, po laiptelį, kad būtų galima užkopti ant aukštesnės vietos ir matyti nuo aukščiau, toliau ir geriau. Štai dėl to, kad galėtume ištverti dabartiniam aplinkybėm, išlikti su kūrėju šviesoje, mums reikalingas ir kūrėjo garbinimas, ir atsiverimas visų savo nuoširdumu, kad mes galėtume išlieti tą, ką asmenybės dvasinis išminties protas trokšta išlieti kūrėjui, kaip savo tėvui ir motinai, mylinti sūnus arba dukra. Jis nori to gyvo ryšio, gyvo bendravimo. Kuo daugiau bus įgūdžių, taip išsilieti. Išsilieti garsiai, nebijot savo balso. Išsilieti, kaip viduje širdis trokšta. Meilės gali. Tai yra būsena. Tiesiog nieko nereikia sugalvoti. Viskas yra viduje, pripildyta paties kūrėjo. Mums tai reikia tik tai save vis giliau atverti, kad patirtume tą būseną ir tą būseną gyventume. Ta būsena priiminėtume sprendimus, jau žinodami, kokia yra jums kiekvienam kūrėjo valia. Ką jūs turite atlikti, ką kūrėjas jums suplanavęs yra. Kūrėjas, pats geriausias planuotojas. Visai kūrinyje jis ir parengė evoliucinį planą. Tai mūsų negali būti planeta išimtis, kurioje nebūtų vienintelė planetoje kūrėjo evoliucinio plano. Ne, šitaip nebūna. Todėl mes ir turim unikalią galimybę įgyvendinti kūrėjo realų, tikrą evoliucinį planą, kuris ir yra tikrovės pasireiškimas ir mūsų pasaulyje, ir visoje kūrinyje. Unikali galimybė. Naudokimės ją. Naudokimės kasdien, gyvendami gyvenimą mums kūrėjo suplanuotą. Bet čia bus tik tai teorinis teiginys, jeigu viduje nepajausim būsenos tos. O štai čia reikalingas tas visą laiką gilinimas, bendravimo su kūrėju, gyvo atsiverimo, gyvosios komunijos, gyvojo ryšio su kūrėjo dvasia, vilties derintojų. Ir šitam reikalingas ir laikas, reikalingos pastangos, bet pirmiausia reikalingas nuoširdus noras. Jo negali net kūrėjas jums sumodeliuoti. Noras yra iš jūsų asmens vidaus, jūsų asmenybės. Jeigu materialus mąstymas jūs užvaldys, kad tas dvasinis protas neturės savojo daigo, kur išskleist, jūs būsite bailūs, ligoti, nepasitikėsite savimi, ateis akimirka, galbūt tada
pradėsite abejoti net kūrėjų, gyvuoju keliu. Viskas yra kiekvieno iš mūsų valios apsisprendimų. Prievartos niekur nėra ir būti negali. Prievarta yra tik tai ten, kur sistema diegiama be kūrėjo. Kūrėjo sistema prievartos neturi. Visur yra laisvos valios sprendimas. Laisvos. Net maištauti prieš kūrėją jūs galite laisva valia. Niekas jums šito nedraudžia. Net pats kūrėjas nedraudžia. Nes tada nebebūtų prasmės laisvos valios buvimo, jeigu kažką jisai uždraustų jums atlikti. Štai jūs esat savo laisvos valios gautos iš kūrėjo šeimininkas. Kokiu vektoriumi jūs ją nukreipsit, su kokiu šaltiniu suliesit, tuo ir švytėsit. Aš jums visą laiką siūlau gilinti savo atsiverimą kūrėjai, kad būtų viduje būsena, ryžtas dar daugiau jaust tą kūrėją savyje ir spinduliuoti jo virpesius vis aukštėjančių dažnių meilės galia, kad atkartotumėte kūrėją, būdami jo atvaizdu savojo gyvenime. Amen.